Ir tie, kuriems aktualus šitas dalykas ir vadovams, ir patau ir kaučingo mokyklos, kuomet metu vadovai pradeda persukti šitą mindsetą vadinamą, tą pasaulėžiūrą tokią, ne į tai, kad tikrinu, stebiu, pastebiu ir taip toliau, kuo greičiau veikiu tuomet, kuomet jie kažką tai padaro blogai ir pasikeičia tas požiūris į tai, kad, aš nežiūrėsiu, ką jie daro blogai, aš žiūrėsiu į tai, ką jie gali sukurti, kuomet aš juos palaikau. Ir čia grynai yra mentalitetas, kaučingo mentalitetas. Į klientą žiūri ne į tą, kuris kažko tai negali, bet į tą, kuris gali ateityje. Tam, kad jis galėtų ateityje, jam reikia to palaikyti. Tai kai šitą copy-paste realiai iš kaučingo sesijų vadovai, lyderiai nešasi į savo kasdienius darbus, ten įsijungia kažkoks tam tikras pasikeitimas. Ir šitoje daly pasitikėjimas realiai yra, ne tik tai, kad koks, įvardinimas, pasitikiu, bet čia labai yra, toks ilgas, pavadinkim taip, veiksmažodis. Veiksmažodis turiu omeny iš pačio proceso, nes pasitikėti tai nėra tokia kažkokia tai pasyvi būsena, tai yra labai, labai, labai aktyvus veiksmas. Ir vadovas šitoje dalyje turi suvokti, kad jo tikrasis kaip lyderio darbas